Rasa, aš ilgą laiką svajojau tave pamatyti šalia, svajojau, kad galėsiu vėl kada tave apkabinti ir štai, lyg tyčia paputę vasaros vėjai ir nunešė tave prie jūros. Beveik į kitą šalį. 300 kilometrų atrodo nėra daug, bet kai sustabdai kūną ir keliauji mintimis, Rasa, reikia tepti, kad gyventum, kad bėgtum, kad siektum gyvenime kažko, kad pabėgti būtų galima. Kiek jau obelų nužydėjo Rasa nuo paskutinio karto, kai mes susitikome. O dabar tu keli savo sparnus ir lyg žuvėdra, lyg balta paukštė, neri į tolį gelmes, Rasa. Aš ilgai galvojau, ką man padaryti, kad sugrąžinčiau tave savo. Bet nesugalvoju. Rasa, paskutiniai rudenio lapai krinta purvan nuo beržų. Gal ir toji užmargytom rogėm į kiemą žiema atvažiuos pamažu. Tavo laiškas sklaidys drebantys vakaro pirštai. Sveika mano vienintelė neprišaukiama, metų tolios pradingus. Dabar tavo žodžiai sustingę ant mano lango stiklų, dega liūdna ir puošnia vakaro žaria. Tylu. Kai paskutinį kartą matėmės, gal 20 kartų grįžo paukščiai nuo Nilo nendrių. Nužydėjo alyvos mėlynos, vėlinais. Ką aš turėjau daryti? Susitaikiau su ta mintimi, pripratau, aš ramus. Apie darbus, apie vaikus mąstau. Gal manai pražavau kasdienybėje, kur tau? Tu kaskart svaiginai mane tarsi griaustinis tolimas. Vasaros žaibas aukštam danguje. Todėl aš ilgai nesiryžau atplėšti paskutinio tavo laiško. Bijojau sudrumsti tą tyrą vandenį savo senų laukimu ir vėl kaip jaunystėje tiesti baltą staltiesę. Rasa, dabar jau nedera melsti nebūtų. Rasa, praėjo laikai, kada laukiau stebuklą, dabar aš didžiuliam pasauly mažutė smiltelė. Jau matai, pabaiga šito kelio visai netoli. Už raudono debesų kalnelio. Sūnus užaugo, išsimokslino. Aš sėdžiu vienas kambarį, vynioju atsiminimų siūlus ir dabar su šituo apleistu lizdu mane sieja tik prisiminimai. Įpratis. Kai žiūriu aš į nueitą kelią, aš matau, kad gyvenimas buvo turtingas. Tai švenčiausia trejybė. Darbas, meilė ir mano vaikai. Ir už tai turiu padėkoti tau. Mano vienintelė laukiama, metų tolios pradingos, mano neprišaukiama. Tu neiškeitai meilės išvarius marškinius ir šlepetes. Kai žinai, manęs paklausytum, tai gal ir ta mūsų meilė būtų užaugusi kūdra. Kaip ir mano draugių vyrų, kurios svetimose ganyklose ieško savo džiaugsmo. O jei aš Rasa tyčiau į nidą, tu manęs nepažintum. Mano skruostas seniai nužydėjo skaistumas obels. Laikas pasėjo sidabro sėklas į mano geltonus plaukus. Sulinko nugara. Pati pagalvok, kaip ateičiau jei žingsniai tokie nesparnuoti, bejėgiai ir drąsūs. Rasa, jau seniai nebelaukiu stebuklo. Supranti? Dabar aš jau viską pasakiau. Lai kalbėsi iškalbinga tyla. Justės stygos beržynos nutolę. Rasa, jau labai greitai nužydės dangaus obelis. Aš vis supranti galvoju. Kaip tu gali pakelti sparnus ir palikti vaiką vieną? Du katinus, kaimyną. Aš galvoju,
Kodėl? Aš galvoju, ką aš blogai padariau, aš galvoju, kodėl tu net neatsisveikindama su manimi išeini ir mane palieki. Kodėl? Kodėl kas kart, kai ant kalnų aš vėl girdžiu beržų ošimą, tu tolsti nuo manęs, tolsti, neatsisveikindama, nemojuodama ranka. Tavo žavę raudoną permatomą suknelę aš dar dabar regiu savo akise. Fep, fep, fep. Bet to negana. To negana, vaikai. Rasa, aš jau sakiau, man nedara laukti nebūtų. Aš tavęs laukiu, aš paskui tave atvažiavau, aš iškeičiau kiaules į mašinų triukšmą, į dūmus, į garsą. O aš tave mylėjau. Aš jaučiau tau daug daugiau, negu tu man jautei. Bet gal taip ir turėjo būti, gal. Rasa, aš tavo vardą per gyvenimą nešiu. Supranti? Per gyvenimą nešiu tavo vardą, visiems kartosiu. Vaikus taip šauksiu. Kaimyną, draugą. Tik tai ne šiandien, tik tai ne šičia, toli nuo mūsų gimtų namų. Tik tai ne šiandien, tik tai ne šičia, toli nuo mūsų gimtų namų. O kas bus? Tik tai ne šiandien, tik tai ne šičia, toli nuo mūsų gimtų namų. Laimės žiburį aš tau siunčiu per geismą, užtrauktuką, palangės, medžius ir namus. Tik tai ne šiandien, tik tai ne šičia, toli nuo mūsų gimtų